Sveiki visi Zyra gerbėjai, jėgainių. Tai čia nutariu parodyti, kokį bandysiu statyti reduktorių su elektriniu varikliu reguliuoti jėgainiai. Štai taip atrodo iš galo. Čia matosi du ribotuvai. Turama tvirtint, rankinis valdymas. Čia apačioje matosi variklis ir kontaktų grupė. Na, čia štai nelabai matosi, keturi kontaktai. Taip, čia pultas laikinas labai, nesijuokit. Čia pastačiau du kontaktorius valdyti reversavimui. Čia pora lempučių, mygtukų, nu čia pultas. Viskas laikina. Taip, dabar pažiūrėsim, kaip veikia. Pavyzdžiui, spaudžiam. Pirmin ir reversas. Pastačiau porą lempučių, tik tai dvi turiu, va išjungsiu, kad geriau matytųsi, kada lemputę spaudžiam, sakykim, stabdymą. Taip, užsidegė žalia lemputė, apatinė padėtis. Nelabai matosi, nu, apatinė. Spaudžiam paleidimą. Nu va, jėgainė paleista, viršutinė padėtis. Aš degsiu šviesą, kad geriau matytųsi. Nelabai matosi. Nu va, čia bus keturi kontaktai, bus keturios lemputės pajungsiu. Matysiu, kurioj padėti ir kaip yra. Tai va, čia pultas mano laikinas. Pastačiau, kol kas apsaugos jokios nėra, abiejų mygtukus spausti negalima, nes bus blogai. Tiek, iki.